Stebinantys eksperimentai su sėklomis. Ar įmanoma gauti dvigubą derlių? Jas reikia apšvitinti šalta plazma arba elektromagnetinėm bangom. Grikių mes gavom dvigubą derlių. Ir kokie lauko tyrimai atliekami Lietuvoje? Nepatikėsite, užsienio kolegos net pavydi mūsų mokslininkams. Nes tai yra taip tau įdomu, kad tu gali naktį ateiti ir dirbti, jeigu reikia. Mokslo sriuba kviečia pažvelgti į gamtos paslaptis iš arčiau.